Muss schon gut. Sveiki, gyvi. Labas, Paulius. Kaip ranka? Sveiki, Renaldas. Labas, Renaldas. Skauda. Skauda. Tai kaip buvo tau ten? Parčinkė važiuojantis paspirtukas. Vykot. Na jo, va, susirinkom trysę šį kartą. Trysę. Tuoja, pasiemi, va. Kažką dar klausyti, ar jo, kaip ten... Jūs karpistai. Ten karpiai šalviai lydekos. Tai šalviai yra? Jo. Kaip bardakos tiesiog reikia sustoji važiuoti. Didžioji dalis mūsų kėdžių mes net neįstatom. Matai kokius eina. Nu jo. Jos tos... kokį dydžių. Jo, jo, jo. Ir sakau, čia ne vaiką tu pafimuosi bardakas. Paskui eina va tokios kažkokios. Na jo. Bet ar jinai tau bus patogi? Nebus jinai patogi. Tas visas jos yra sunkis. Arba tokia, tas mini. Atsisiskam tos mini. Tas? Nu. Kai mokyklai, žinai. Paimu, bet kokia čia kuo. Paina pagrindas, didžiausia dalis, kas naudoja, tai feeder. Nu jo, feederiukai. A mes Tomai turim kokį telefiderį, ar ne? Vietoj čia neturėsim, ne? Nu, bet jeigu ta dugninė kažkas tai tokio, kaip tu sakai? Panašiai. Tas ilgis, tai kažkai yra apie kokią 7 cemų. Tai dar visai normaliai siunčiama. Tai va, paskui kas liečia rytės, tai aš kažką ten dugninę imsiu. Kur čia turi būti okma. Dėl dydžio taip jaučiu reikia kažkokį viduriuką. Ar yra tarkim lagrinukai skryt ar sutarės, ko kažkas va tokį eina. Dydis. Tokių jau manau nedėsiu. Ne, ne. Nebandysi, manau. Jis spalvotesnės. Jo, tokios įdomesnės. Bobleriu jau bus. Dominuko atinėjimu. Bet nieko, matai, surišti pavadėlį, antroji pusė turėtų rodyti, man atrodo. Jo. Tai iš karto tiesiog buliuką maunė, nadatėlės ir viskas. Ta pavadėlį ryši prie savo sistemos. Ir viskas. Jami galvo. O jeigu atskirai paskui, tai bus irgi galiu arba kabliukus su valais dėti atskirai, arba surištus, kurių neplauko sistemą. Mm. Ir tą nereikčia su jokiam, aš pats išbandęs, su jokio madu, tu nieko žaisti, tiesiog užmauni ir viską. Važiuoja. Ir išės prie savo sistemos. Nu, tai šia tik taip rodo, pavyzdžiui, maždaug apie ką kalbėjau. Na, čia kaip sriegis toks, ne? Jo. Na, jo. Aš galvoju, gal vis tiek kokį vieną tą sistemėlę, kokio Foxo, žinai, nes galvoju, aš tarkim mėgstu, žinai, tą skestantį, žinai, su popu. Per pusę perpjauti, žinai, padaryti galvutę, kad truputį pakeltų, nu, įsiskirtų. Tai galvoju, gal kokį vieną, ar Fox, ar kažko kito reikės įsimesti tą, kad būtų ta standartinė, klasikinė kartvejimų. Man būtų iš jį geriau kito brendą. Nu, tai gali būti ir kito. Nu, va, apsirinkom, apsimėtėm. Tai visgi imam tris dugninės, teleskopinio tipo ir du spiningėlius. Masalai, kabliukai, pavadėliai, rytės. Nu, tai viskas ko. Basic iš tiesų. A ne karpistas. Ne vėl. Vietos nėra. Vietos nėra, tai turim taupyti ir imsim teleskopą. Aišku, teleskopas čia jau toksai jau retinybė šiais laikais, bet va jūgo kelioniai tai yra išimtis. Patikrinsim ar lemia įrankiai ar patirtis. Jo, jo. Tai va, tokias ta kelias. Nu, einam pasimt marškinėlių. Mano draugeliai. Sveiki. O, labo, labo. Keliautojas, užveik. Dėkui, dėkui. Neveriam, man tai labai rimti.
žiūrėk čia. Pavyko, ne? Jo. Kažkas pargavus. Lengviau negu ant striukių. Nu, striukai, žinai, visai kitas materialas, su jo sunkiau biški dirbti, o čia kaip ir viskas gerai. Čia palauk. Dievo, gali vieną išsipakuoti. Jo, super, super. Net lūpšinais niekas. Ne, neturėtų tikrai. Tik nelygit reikia. Jo, nu, nebus jiems ten kada lygit. Iš kitos pusės, jeigu ką, tik tai gali lygit. Jo, jeigu reiktų lyginti, tai iš kitos pusės. Super, jo. Šitą taip uždėjo, taip žinok, nelabai žiūrėsis. Tau vis tiek filmuojant, žinai, smagiau bus viskas, taip. Jo, super. Tai va. Super. Iki išvykimo viską susirinkat, ne? Jau realiai viskas surinkama, dar ir žuklio pasimsim meškerytės, žinai, įrangą ir visą. Ai, tai jos ten susilanco, vis tiek telpa. Dėsim teleskopinės, jo. Na tai ir tai va susirinkam. O tai jūs čia žvejosit šitoj deltai, ne? Ir deltai, ir šiaip ežeriukose, upėse, Bulgarijoje, žinai, Serbijoje. Ne tik Dunojui. Toks planas. Gerai, gerų tau atostogų. Dėkui. Sakėjai. Čiau. Dėkui už maikės. Jo, jeigu ką rašyk, jeigu kažko reikės ar panašiai. Gerai, gerų darbų. Iki. Čiau. Jau nebepamenu net ką dar reik padaryti. Gal ir jau nieko nereik padaryti, nebepamenu tikrai. Viskas, reik susirinkti visus daiktus namuose. Užtenka čia lakstyti. 621 dolerio. Nu, mokėjimas apdorojamas. Ir bum. Neleido man padaryti pavedimo tiek per Svetbanką, tiek per Revoluto kortelę. Neleido, pasiskambinau Svetbanką, pasakė ten parefreshinti savo sistemą, bet nepadėjo. Ok, sakom, ką darom. Pasižiūrėjau, 30 dieną yra skrydis per... Dortmundą, Vokietiją. Ir kaina dvigubai realiai mažesnė. Už 4 bilietus sumokėjau 371 eurą, kas yra mažiau nei 100 eurų vienam žmogui, kas yra gera kaina. Tik tai persėdimas yra 20 valandų. 20 valandų, nu tai išeisim į lauką pasiblaškyti, kažką nuveiksim. Bet tai sutaupiam iš tiesų dvigubai pinigų. Tai 371 į Belgradą. Tai va, įskrendam sekmadienį, 30 dieną, 18 valandą, ir atskrendam 31 dieną, pirmadienį, 17.55. Na ir viskas. Dabar rodo, kad processing booking status, tai palauksim ir turėtų kaip ir viskas pasitvirtinti. Gerai, vis tiek dar atvažiuosiu. Būtinai. Žemėlapį atvežtų. Aišku, turbūt. Gerai, atspausdinsiu. Minutės vlogas sumontuotas. Tėjo dėdė barzda. Dabar lyginam mano čilės palapinę. Savai Ultra Light 2 dvivietė ir trivietė. Ne, čia irgi dvivietė. Jo, šitos. Dvivietė irgi. Jo, bet modeliukas. Išdėstymas. Bizamas. Bizamas 2 plus, jo. Realiai atsparumas, vandens, tiek dugno, tiek paviršius, man atrodo... Esmė tai svoris. Esmė svoris, čia mes yra išlengvinta viskas. Tiek sluoksnis, tiek poliukai, tiek ir lankai. Nu ir va, finale, ką turim, tą turim. Čia 1,6 kg, čia 3,3, kažkas tokio. Važiuojant su mašina, tai nėra, žinai, gal aktualu, bet tarkim, žygiuojant, haikinant dar kažką, tai kiekvienas kilogramas labai jaučiasi tai. Nu jo, tokia už... Štai ir mokėme. Tokia nešti, tai žinai, jau į kalną. Irgi. Gavom dovaną iš maltiečių. O, kaip gražiai atrodo. Mažas darbas, didelis darbas. Nu, labai autentiškai.
Aurimai, linkėjimai nuo jaunųjų maltiečių. Turime aškeras. Aškinėlis, tai apsimetos. Retro. Tokia laisva. O, gale dar logotipas irgi. Nu. Fancy. Nu, jau biški po biški. Čia va, kiek kartono į šalį. Čia jau viskas išpakuota. Lemonus reikalus jau pakuojam. Nu, viskas kompaktiškiau, kur kas be tų dėžučių. Sakėm, išsipakuosim racijas. Ir šiandien pasimsi Renaldas vieną į namus. Kitą aš pasiliksiu. Teoriškai 10 km neša, bet turbūt realybė bus kokie 5-6 km. Nu, kas ir tai užtenka. Bet jau, neblogai, va, tuos visos laidžiukus susirinksim. Daug popieriaus atkris. Tuo pačiu ir tūris, ir svoris atkris. Va, ryčių žygno bus švieselės. Viskas veikia. Patikrinom. Good. Kelionės akcentas tai bus... Racijos visgi tokį duos tą to kelioninį vaibą, kad tarpusavį ekipažai bendraus. Tai bus visai ir fun, ir patogu, ir naudinga. Motorola. Čia ir miestui bus patogu, žinai, vietoj to, kas skambinėti, kur ten internetas, ta, na, pasimsim į miestą kažkur, ar dar kažką, jeigu įsiskirsim, haikinant. Mėdėj. Houston. Houston, we have a problem. Nu, viskas. Dėdė barzdą išidėjo. Nu ir va, čia jau šiukšlės dar. Dar Renaldas išmetė šiukšlį. Nu ir su kuo krovėm į dvi dėžės. Aišku, čia nais tik taip saliginai tas mūsų bagažas toks bendras. Dar reikia pridėti mano turistinį įrangą, palapinį kilimėlį, mėgmaišiai, mano elektronika, rūbai, nu, pala. Apranga, turistinį įrangą, elektronika, bendri kažkokie, nu jo. Ties rytoj viską reikia apsimėtit, kad jau turėti susidėjus. Ir tada dar ryčiu ir Igną paprašyt, kad irgi susirinkti savo visus daiktus. Tuo iš pilno kambario vėl bus pustuštis. Kaip visada. Šią kelionę vėl pasimsiu Garminą. Turbūt, kad turėsim pasijungę jį. Nežinau, kaip darysim, ar pasileidę ant laido ir tiesiog kas 10 minučių, gal kas pusvalandį tą intervalą duoti lokaciją mūsų. Tačiau, kaip prasidės ta pati kelionė, kad jūs sektumėte per tą patį puslapį, kaip sekėte ir ugnikalnių trekinimą. Tai taip pat va ir šita Jugo kelionės. Toksai, aišku, kadangi keliausime automobiliu ir tie taškai bus, nu, vis tiek, kai tu važiuoji per 10 minučių, visai nemažai nuvažiuoji, net ir su Jugo, tai bus tokie labai tas maršrutas truputį laužytas, nes jisai nepiešė tavo visos trajektorijos to keliuko, jisai tarp taško ir taško sujungia tiesią liniją, tai bet bendram kelionės mastelį, kas mes įsivaizduojam, kad bus tarp 7-8 tūkstančių kilometrų, tai tas, kas pusvalandį taškas, bus visai toksai neblogas orientyras ir jums bus visai gal įdomu sekti, kaip mums sekasi judėti. Tai va, kol kas tokie pastebėjimai, tokie dalykai, tokie darbai, daugiau nežinau, ką ir papasakoti. Žiūrėsim jau Airbnb, kur apsigyventi, susižiūrėsim COVID testus, kada darytis, nu ir tikėsimės geriausio. Tai ačiū, kad buvot, tai sėkit naujienas, paprenumeruokit kanalą ir susimatome rytoj. Iki, bičiuliai. Nu, kur esi? Girdi?